Ja, nu gerai, tai žodžiu, mes manau, kad perinam prie antros dalies epizodo, toks visai gavosi pirma nuotaikinga, antra bus netokia nuotaikinga matyt. Gal priešingai. Arba dar nuotaikingesnė, jo. Tai va, tai Šarūnas, kaip žinom, yra ne tik istorijos tyrinėtojas, ne tik, žodžiu, marketingistas, ne tik dronų pilotas, bet intensyviai laiko skyrė per pastarosius pusę metų, čia sakykim taip, politiniai karjerai. Tai pirmas klausimas, ar išėjus iš politinės organizacijos, su kuria mes čia apšnekėsim šiek tiek detaliau, ar yra kažkokių kitų planų tasme su politika? Aš kaip įsivaizduoju, yra ten tų norinčių galbūt pritraukti tamstą. Žinok, dabar gal dar truputėlį per anksti kalbėti. Žinai, visai, kad ten po kažkokių santykių reikia laiko atsigavimui, žinai, atsistatyti. Atšilti arba atšalti, žinai. Tai aš kol kas, kad aš, žinai, iki rinkimų dar daug yra laiko ir aš per tą laiką, žinai, galbūt norėčiau daugiau dabar, žinai, skirti, pagilinti žinias, daugiau paskraidyti, žinai, tą žvalgybą visą toliau pajudinti, o kažkada, tai, greičiausiai, kad grįšiu. Ta prasme, žinai, aišku, atsirado patirtis, atsirado mano kaip žmogaus, žinai, kaip politiko brandas, kurio anksčiau nebuvo, žinai, ir buvo tam panaudota nemažai resursų, tiek, žinai, finansinių resursų, tiek ir socialinio kapitalo, žinai, sudeginta tam, kad tas būtų padaryta. Tai visą tą, žinai, taip tiesiog numest paleisti vėjais, tai truputėlį gaila. Tai aš manau, kad grįšiu į politiką. Tai tada, kad visiems būtų aišku, Šarūnas buvo vienas iš nacionalinio susivienimo steigėjų. Tai aš nebuvau, aš esu. Steigėjas esat, bet partijos narių nebeesat. Taip, partijos narių jau nesu, o steigėjas, taip, aš esu vienas iš tos partijos. Tai čia, jeigu taip paklausit, kelinti čia metai buvo, kai... Žinok, neatsimenu, aš dabar nepasakysiu, čia buvo prieš užpraeitį, kada Radžilo komitetas dalyvavo Europos parlamento rinkimuose ir paskui... Ir iškart po to, jo? Ir iškart po to, tai čia buvo, dabar 25, 21, tai gal aplink 19 kokie gal metai buvo. Kažkas panašaus. Kažkas panašaus. Tai nemažas laiko tarpas buvo praleistas. Taip. Ir čia, matyt, daugam kiltų klausimų, kaip toks žinomas veidas, žodžiu, ėmė, žodžiu, ir partijai jo nebereikia, ten prasidėjo visokios intrigos. Aš nežinau, aš čia irgi ilgai mačiau, esu girdėjęs vieną istoriją, pataisysit mane, Šarūnai, jeigu aš netiksliai ją papasakosiu, bet yra tokia istorija, kad tamstos bėdos su nacionaliniu susivienimu prasidėjo, kai jūs kaip marketingistas, turintis irgi patirties, kiek metų šitoje srityje? Aš nuo 2000 metų. Tai man teko girdėti, kad Šarūnas vieno susitikimo metu konsultavo partijos pirmininką ir vicepirmininką apie tai, kaip turėtų atrodyti politikas viešoje erdvėje, kad jisai atrodytų solidus. Ir iliustratyviai parodė nuotrauką, žodžiu, tarp kelių akių, žodžiu, kur buvo grybautojų bomžų stilius ir po to laiko gavo Šarūnas baną, nes užskaudino, žodžiu, patriarchas. Su visa pagarba patriarchui tikrai krūvą gerų epizodų esame įrašę, bet kažkas, nežinau, ar senatvė, ar kažkas padaro savo, žodžiu. Tai Šarūnai, kas ten, nuo ko ten prasidėjo tie trikdžiai, žodžiu, visi? Žinai, apskritai gal jeigu grįžtant į platesnį kontekstą ir į dar didesnę praeitį tolimesnę, žinai, aš šiaip, žinai, mano visą laiką konservatyvios pažiūros visą laiką buvo ir aš visą laiką buvau ištikimas ir Tėvynės sąjungos elektoratas ir aš narys buvau dar, aš turbūt įstojau gal 93 metais, žinai, dar buvo jaunųjų konservatorių lyga. Ir visai kaip. Paskui, kaip partija paveldėjo Gabrielius Landsbergis ir partija tapo visai nebekonservatyvi. Ir aš jau mačiau, kad, ta prasme, situacija yra tokia, kad konservatyvių pažiūrių rinkėjai kaip ir neturi už ką balsuoti, žinai, ir tada prasidėjo mėtymasis, ta partija tapo beveik tas pats, kad, žinai, ten flirtas su Armonaitė ir su, žinai, Laisvės partija nebeatstovauja tų visiškai konservatyvių rinkėjų ir dalis ten pradėjo žiūrėti į Karbauskio pusę dairyti, žinai, dalis apskritai pradėjo į Rusijos pusę dairytis ir tada buvo prasmė
tokiam dariniui kaip nacionalinis susivienimas, kur iš esmės yra žiauriai konservatyvūs nacionalistai, kurie kaip atsvara kažkiek tai galėjo, žinai, pritrauktų konservatyvių pažiūrų rėmėjų, žinai, elektorato. Dabar iš esmės kaip Tėvynės sąjungos vairą perėmė Laurynas Kasčiūnas ir aš matau, kaip viskas kur link krypsta, tai aš manau, kad vėl tai taps dešiniųjų konservatyvių pažiūrų rinkėjų magnetų, žinai, traukos centru ir iš esmės tokio, žinai, partijėlės kaip nacionalinis susivienimas, jisai praranda aktualumą. Ir iš esmės... Bet tai, Šarūnai, čia beveik tada atkartojama, nes buvo čia tokios kritikos irgi kuluaruose sklandė, kad va, Šarūnas čia yra agentas Tėvynės sąjungos nacionalinio susivienimo viduje ir čia išves aktyvą, žodžiu, į Tėvynės sąjungą. Tai čia pagrįsta kritika ar nepagrįsta? Ne, žinai, nu, ta prasme, aišku, kad nepagrįsta. Jeigu visai, ką mes žiūrim pagal esamą situaciją, tai pagal tą situaciją, kuri buvo tuo metu, tai tada buvo prasmės kentėti Radžvilo visus pokalbius su dvasiomis, žinai, ir ten, nu, tiesiog iškest Radžvilą ir dar 2 žmonės partijoje, vardant to, kad būtų kažkokia atsvara dešinių jėgų. Tik 2. Radžvila ir dar 2. Nu, ten iš esmės, žinai, tas problemos dabar, kurios yra su nacionaliniu susivienimu, tai yra 3 žmonių problema ir dar kokių 5 žmonių, kurie yra jiem besąlygiškai lojalūs ir ten gali padaryti bet ką, žinai. Žodžiu, 8 žmonės partijoje yra užvaldę 3000 ar kiek ten narių, žodžiu. Ne, žinok, dabar ne. Aš labai manau, kad dabar iš tikrųjų, aš kaip išeidinėjau iš partijos, tai partijoje buvo 2006 žmonės, žinai, tai jeigu mažiau negu 2000 partija turėtų būti išregistruojama, tai dabar aš taip įsivaizduoju, žinai, kad bent jau kol aš išeidinėjau, ta savaitė buvo, kol ten dar aš buvau prijungtas prie tų visų sistemos, tai aš tikrai mačiau, kad nemažai žmonių išėjo į dar. Tai aš manau, kad šiuo momentu partijų yra mažiau negu 2000, šiaip, nu, teoriškai tai turėtų jinai būti jau išregistruojama. Aš nežinau, nu, registrų centras gal nežino dar tos informacijos, bet jeigu žinotų, tai gal ir inicijuotų. Bet ten kiekvieną mėnesį netikrina visų partijų, nes aš manau, kad ir ne vieną partiją patikrinus, ten fluktuacijos vyksta. Taip, be abejo, vyksta, žinai. Nu, bet esmė, aš kalbu vis tiek, žinai, apie tai, kad buvo prasmė kentėti tos visus, žinai, marazmus. Tai aš nežinau, ar pats esat girdėję, bet nu, buvo dar ir toks marazmas irgi sklandė kuluaruose, kad tiesiog partija neleido naujų narių priimti, kad jie neatskiestų, žodžiu, tam tikro, tai, nu, tai yra komedija. Taip, nu, ta prasme, tai būdavo sulaikomos naujų narių stojimo visos procedūros, anketos priimamos, bet tie nariai būdavo nepriimami, buvo laikomi tam, kad neatsirastų suvažiavime, balsavime tokių narių, kurie galėtų nubalsuoti, žinai, ir tą visą, žinai, gaują išmėšt lauk iš partijos. Tai, žinai, tai vėlgi buvo, partija mane kvietė dalyvauti Europos parlamento rinkimuose. Iš pradžių Seimo rinkimuose dar už praeituose. Žinai, aš tada sakiau, kad tikrai ne, aš nenoriu dalyvauti ir ne mano tema. Tada buvo Europos parlamento rinkimai, tada mane irgi kvietė labai dalyvauti. Aš sakiau, gerai, įkalbėjo, įdėkit mane kažkur į sąrašą, bet dėkit taip, kad manęs tikrai neišrinktų, neišbalsuotų, neišreitinguotų ir viskas. Aš buvau paskutinis apskritai sąraše. Viskas buvo gerai. Tada vėl prasidėjo kalbinėjimai, kad aš dabar vėl dalyvaučiau, žinai, Seimo rinkimuose, bet iš esmės partijos požiūris buvo toksai, kad aš dirbu, deginu savo socialinį kapitalą, stengiuosi ir paskui kažkaip aš, žinai, išeina į rinkimuose pirmas ten, žinai, tas trejetukas, kurie apskritai nieko, žinai, apart Vytos Sinicos daugiau nieko, žinai, nedarė. Bet tai čia iš vis yra klausimas, matyt, irgi nedaug žmonių žino, kad pirminiai partijos patriarcho pirminiam sąraše Šarūnas neturėjo vietos 20-ukė, ar iš vis sąraše neturėjo vietos. Ne, tai čia buvo taip, žinai, kad vėlgi atėjo laikas jau aš tada, kai mane įkalbėjo, aš sutikau dalyvauti rinkimuose ir tada aš jau pasiprašiau audiencijai pas patriarchą aptart ir pateikti pasiūlymus, žinai, ir mes buvom 3 susitikimas. Tai čia va šitas susitikimas, kurį aš pasakojau, kur jūs konsultavot juos. Taip, tai aš pats pasisiūliau, pats inicijavau, žinai, tą, ta prasme, tai, žinai, aš geranoriškai norėjau, kad iš tikrųjų partijai rinkimuose pasisektų ir, žinai, aš sakiau, kokių reikia mums partijų žmonių, kokių reikia veidų, kokiom temom reikia kalbėti, kas yra aktualu žmonėm, kad ten tie pokalbiai su dvasiom apie, žinai, Europos marksizmą ir ten dar kažką, ta prasme, jie mažai ką jaudina ir žmonės balsuoja, žmonės turi problemas, mato problemas valstybėje ir jie balsuoja už tos žmonės, kurie tas problemas siūlo kaip spręsti arba mato arba supranta kaip tas spręsti. Žinai, ten pokalbiai kažkokie teoriniai apie tai, kaip Europoje yra blogai su marksizmu ar Europos, žinai, mokymo įstaigose. Nereikia, mes su profesoriumi įrašėm krūvą epizodų ir gal tokio 500 000 peržiūrų sugeneravom. Žiūrėk, ta prasme, čia taip. Aš suprantu, politika nuo entertainmento, politeimento skiriasi. Taip, tai žmonės balsuoja už realius sprendimus, o ne už kalbas apie tai, kad ten kokia Amerika yra niekšai. Žinai, koks Trumpas yra ryžas. Tu gali daug kalbėti apie tai,
ar balsuo žmonės, nu jie sutinka, nu bet tai jau ką su to daryti, nu gerai, Europoje marksizmas, tai ką mums dabar daryti, tai mes čia Lietuvoje turim savo problemą spręsti, žinai. Ir aš jiems siūliau, sakau, nu vat yra ekonominės problemos, yra gynybos problemos, tarp kitko, aš partijoje iškėliau klausimą, kad mes turėtume savo rinkiminę programą įtraukti, kad gynybai mes turim skirti 5%, jie mane durnium išvadino, sako nesąmonė, negalime gynybai skirti tokių pinigų, čia iš viso yra idiotizmas. Tai man buvo... Bet čia išvadino tie 3+5. Taip. Prasme, tai, žinai, o kaip vat, parodė ateitis, praėjo metai ir jau mes turim to, žinai, 5%. Tai, na, taip, žinai, daug buvo tokių požymių ir signalų ir aš supratau, kad aš jiem reikalingas tik tai tam, kad padėčiau tuos kelis bėsdarius ir tinginius, žinai, iškelti į paviršių, jiem patekti į Seimą, kurie jie patys nelabai supranta, ką tenais toliau veiks, žinai. Ir aš teikiau siūlymus, kokius žmonės mes galėtumėm priimti, žinai, frontmenus, tos, kurie galėtų vest, kalbėti. Ir vienas iš tų pavyzdžių, žinai, aš paėmiau vieną iš tų dviejų, žinai, žmonių nuotrauką iš agitacijos, kurie dalyvavo agitacijoje. Ir, nu, aš, ta prasme, neleidžiu savo taip atrodyti, eidamas į kiemą dirbti. Nu, ta prasme, ten absoliučiai, žinai, bomžų. Ar mes įdėsim tą nuotrauką, Šarūnai? Įdėkim. Gerai, aš manau, įdėkim. Gerai, įdėkim. Tai, žinai, ir aš jiems tiesiog pateikiau pavyzdį, nu negali tai politikai atrodyti, tu gali ten savo kažkokį, žinai, bulvę sodinti ar grastų skin taip atrodymas, tu kaini žmonės, negali taip atrodyti. Ir čia buvo toksai lūžis, aš jau tada pamačiau, kad, žinai, Radžvilas taip į mane pasižiūrėjo, supratau, kad čia turbūt... That was too much. Kad ko gero čia, žinai, mano, žinai, pasirodymas toje partijoje to ir pasibaigs. Nu ir aišku, paskui buvo rinkimų. Laikas, žinai, ir labai... Bet į sąrašą patekot, nes... Tai čia buvo, jie mane iš vis išbraukė. Jo. Mes pradžių buvom sutarę, kad aš būsiu 5-tukė, paskui po šito pokalbio mane iš viso išmetė iš sąrašo. Paskui, kai partija visa sukilo, žinai, ir ypač Kauno skyrius pasakė, kad mes tada iš viso, žinai, galit mus išbraukti, visa minus Kauno skyrius, visas išeina, nunešė nesąmonę, žinai. Tada sukandė dantis mane įkišo į 20-tuką. Ir tokį sugalvojo, čia netgi buvo toksai fintas, kad jie netyčia per klaidą mane iš sąrašo, kažkaip atsitiko, kad aš dingau iš sąrašo, žinai, paskui, tai gerai, tada grąžinam, ačiū, kad pastebėjo, žinai, nu buvo tokia nesąmonė. Grąžino mane į 20 vietą, kas yra, žinai, 20 vieta, nu yra apie nieką. Ta prasme, žinai, tiesiog... Tai čia matyt daug kas nežino, kad Šarūnui netgi uždrausta buvo į plakatus, žodžiu, patekti sostinėje, tasme, kad gink-dieve sostinės rinkėjas, kuris nuo akivaizdu yra domisi ir Ukrainą, žodžiu, ir paramą, ir tamsta gerai atpažįsta, kad nematytų. Taip. Buvo labai griežtai pasakyta, kad manęs nebūtų. Plakatuose apskritai buvo sabotuojama visa rinkiminė mano kampanija, žinai, ten iki tokio lygio, kad aš jau nekalbu apie tai, kad, žinai, visas partijos rinkimų biudžetas buvo gal 150 000, o Kaunui buvo skirta 7 000. Tai ką gali padaryti Kaune, žinai, 7 000. Tada sakau, gerai, nu, jeigu jūs sabotuojat Kauną, aš pats skirsiu pinigų, žinai, ir aš pats 20 000, žinai, norėjau skirti. Tai jie dalį net nepriėmė kaip paramos, gražino tos pinigus pervedusiam, žinai, žmogui. Nu, žodžiu, ten prasidėjo toks absurdas, žinai, pavyzdžiui, netvirtindavo, nu, pagal procedūras aš užsakyti kažkokią tai politinę reklamą turiu gauti štabo patvirtinimą. Nu, jie, pavyzdžiui, man netvirtindavo. Savo reklamos pasikabinti savo rinkiminį apylinkiai. Taip, ir jie, pavyzdžiui, netvirtindavo mano reklamos iki to momento, kada jau būdavo per vėlų patvirtinti, nu, pavyzdžiui, laikraštis jau turi iš spaudai išeiti. Patvirtina ten, pavyzdžiui, kokią 9 vakare, kai rytoj turi būti išspausdinta, žinai. Nu, tai iš kelias reklamas pats paleidęs buvau, žinai, nu, aš jau mačiau, kad čia kur link viskas vyksta. Na, aišku, paskui, žinai, lūžis įvyko tada, kai aš ten reitinguose buvau išreitinguotas iš tos niekam nematomos 20 vietos, kuri ten net tose lentelėse, žinai, kaip per vidurį lentelės, tai net nei iš tos pusės nesiranda. Atsiradau 6 vietoje, žinai, ir tada tapau dar didesnis priešas. Nes tada kažkaip čia atsirado tokia nauja filosofijos sritis. Radžvilo pokalbiuose su dvasiomis apie tai, kaip aš noriu partiją perimti, žinai. Nu, ta prasme, ką reiškia perimti partiją. Jeigu aš išeinu į Seimą, tai, žinai, neperimu partijos. Bet tai čia daugam klausantiem, matyti, peršasi klausimas Vytautas Sinica šitoje vietoje, žodžiu. Nes čia susiję dalykai, yra žmogus, kuris, yra ateitis, sakykim, tai politinės šitos organizacijos, jeigu jinai išliks, jisai pateko į Seimą, čia sužinosit dar ateityje įdomių dalykų, kuo partija kaltina Vytautą, kad jis pateko į Seimą, žodžiu, bet
kokia buvo, žodžiu, ta visa dinamika jūsų? Ta prasme, aš šiaip Vytautą laikau tikrai labai teisingų ir labai padorių žmogum ir kiek tai buvo įmanoma tomis aplinkybėmis, Vytautas tikrai stengiasi atstovauti tą sveiką protą ir bent kažkiek tai, žinai, amortizuoti ir mano gal griežtesnius pasakymus, žinai, neperduot viską taip, kaip yra ir galbūt ir iš anos pusės, žinai, amortizuodavo ir iš esmės jisai bandydavo, žinai, laviruoti ir taip, kad ir ta partija nesugriūtų ir žinai, ir kad būtų vis tik tai tas, žinai, toksai teisingumas ir sveikas protas išlaikytas. Bet tai žmogui ir dabar yra kenkiama, žodžiu, tai yra neįtikėtina. Taip, tai lygiai taip pat, kaip partija, va tie trys, žinai, nevykėliai man kenkia, tai taip lygiai taip pat aš matau, kad ir Vytui yra kenkiama, žinai, ir iš esmės, čia dabar, žinai, klausimas, partija turi nuo jų išsivalyti ir išsigryninti, žinai, nes, ta prasme, taip kaip yra dabar, tai ta partija absoliučiai jokių perspektyvų neturi, nes jie tiesiog savom rankom tą partiją žlugdo, žinai, ir jeigu žmogus nors kiek turi proto ir gabumų ir galimybę, žinai, tą partiją ištemti, jie tiesiog tą žmogus tengiasi sužlugdyti, žinai, vien tam, kad liktų partijos, žinai, viršūnėliai tie trys žmonės, kurie realiai, jie apie nieką, žinai. Ir tik klausimas, koks tikslas to viso, žodžiu, čia yra sunku sukontempliuoti. Dotacija, dar kažkas, whatever. Žinok, aš negalėčiau atsakyti. Aš manau, kad tikslas buvo, žinai, gal tiesiog buvo nepragalvota. Aš, žinai, vėlgi va toj visoje eigoje, kaip man buvo... Ne, tai niekas tikrai nesitikėjo, kad Vytautas Sinica vienmandatį laimės. Matyt, buvo planas toks, kad mes žmonės, kurie gali kažką ištemti, pastumėm į šoną, duodam Vytui vest sąrašą, po to sakom, žiūrėk, vaikinas, tu sąrašą nuvedė į nulį, tai dabar mes tau, žodžiu, darysim Valpurgiją. Tai, žinai, aš sakau, tada jau, kaip tas, žinai, kaip visas tas toksai trukdymas atsirado, tai aš supratau, kad, žinai, jie patys žmonės neturi nei supratimo, nei gabumų, nei žinių, nei nieko ir jie tiesiog tikėjosi, kad atsiras žmonės, kurie darbštus ir kažką turi, ištems juos, žinai, ir tada jiem atiduos valdžią, su kurie nelabai ką ir suprastų, ką daryti, nes jie patys ten, kai pasirašė tą rinkiminę programą, tai man iš tikrųjų buvo, žinai, gėda. Ta prasme, ten nerinkiminė programa buvo partijos. Aš už tai savo paskui atskirai persirašiau, rašiau, žinai, savo visoji tam, žinai, komunikacijų naudojau savo parašytą, o ne partijos, nes ten su partijos programa tai buvo tikrai bėdos didelis labai. Tai va, žinai, tai tokia, aš nežinau, ką čia dar galima apie tą, žinai, Tiesiog žmonės labai intensyviai keletą mėnesių domėjosi, kodėl išėjo Šarūnas, kas nutiko, tai... tai žinai, tai dar... Manau, kad laikas yra išskalbti skalbinius, tai žinai, ir padarėm. Vienas dar, žinai, tas toksai niuansas, kur mano kantrybė trūko, tai ta prasme, kaip tas, žinai, per stebuklą į miesto tarybą patekęs Almantas Stankūnas, jisai pradėjo visiškai rašyti absoliutų, žinai, prorusišką naratyvą. Tiesiog, žinai, atrodo, kad paimta nuo tų FSB, žinai, metodičkių ir tai, ką vatnikai kartoja, jisai viešai to aišku nekalba, žinai, bet jisai vidiniam partijos susirašinėjime, tą, ką aš ir paviešinau, žinai, tos ekranvaizdžius įkėliau, jisai pradėjo, žinai, rašyti. Tai aišku, jie mane paskui iš partijosgi bandė išmest, atidavė mane ten svarstyti etikos komisiją. Etikos komisijos išvados buvo, kad aš jokių partijos dokumentų nepažeidžiau, nei statutė, nei statutų, absoliučiai nieko, žinai. Bet valdyba, žodžiu, su tai dominantė vis tiek, matyt, ruošiasi. Taip, va tie trys žmonės, žinai, kurie valdžioje partijos, jie, žinai, po to, kaip jų netenkino etikos komisijos išvados, kurios šiaip apskritai buvo pakankamai objektyviai viskas surašyta. Aišku, aš ten ir aš gavau kritikos ir pelnytos kritikos nuo tos etikos komisijos, bet jos buvo surašytos objektyviai. Ta prasme taip, kai kuriuose ten momentuose galbūt, žinai, buvo mano per aštriai pasakyta kai kurie momentai, žinai, bet tai tikrai nebuvo priežastis, žinai, išmes. Ir tada jie sugalvojo, kad etikos komisijos jiem išvados netinka, tada etikos komisijos pirmininkas paliko irgi partiją ir, žinai, ir jie pateikė savo išvadas, o ten buvo, ta prasme, aš sakau, aš skaičiau jų dokumentus ir man net nejauku skaityti, aš kaip kažkokio protiškai neįgalaus žmogaus rašliavą, žinai, skaityčiau. Ir paskui va tas šovė tokie, žinai, Stankūno ten tie bairiai tokie, kur visiškai absoliučiai atkartojantis rusišką naratyvą. Ir aš netgi gal sakyčiau, kad čia, žinai, yra ne iš prorusiškumo, iš kvailumo, žinai, ten gal kažką Radžvilas viešai truputėlį gėdinasi pasakyti, žinai, ir tą įgarsina Stankūnas. Žinai, man taip atrodo. Profesorius, matyt, nežinau, vatnikų jo nebuvo galima įtart, bet čia, sakoma, iš tų paviešintų tamstos susirašinėjimų, tai čia panašu skamba į tai, kaip
Vytautas norėjo paremti vieną politinę, žodžiu, savo kolegę ir jam buvo pasakyta, kad jeigu jis ateis jos paremti teismą, tai jinai pasakys, kad čia yra provokacija. Nes ir tos pačios partijos kolegė, ta prasme, bendra partietė. Nes jie ten, žodžiu, neva su Ramanausku draugeliai, žodžiu. Nu, čia yra toks pasiektas levelis geras. Čia yra, žinai, arba Vytas tą partiją, žinai, kažkaip dar perims ir ištems. Už ausų, arba ten, žinok, jau galima dėti kryžių ir iš tikrųjų tą partiją geriau, kad jos, žinai, jeigu jinai tokia kaip dabar, tai geriau būtų Lietuvai, kad jos nebeliktų, nes ten bėda, ten daugiau, žinai, žalos negu naudos iš tokios. Nu tai mes Vytautui Sinicai ir linkim sėkmės. Jo, Vytui, kurią čia kamerą sėkmės, Vytai. Į abi. Tai va, tai žodžiu, politinė karjera... Trumpą politinę karjerą Šarūno aptarėm, žodžiu, visi girdėjot, gal dar kokį pikantišką vyšnę ant torto turit. Man atrodo, žinok tą nuotrauką, dar gali dar kartą parodyti tą nuotrauką. Gerai, dar kartą dedam nuotrauką, žodžiu. Ir kaip jūs ten sakėt, Šarūnai, kad nuotrauką komentuodamas. Aš sakiau, kad negalima agitacijų atrodyti kaip benamiam, kaip prieina su tas krajutė ir žmogus stovi. Aš mačiau, kaip agitacijos metu, kaip... Čia Kaune tas bairis vyko, kur esu girdėjęs. Jo, kaip priejo ir aš matau žmogaus, kad jisai nesupranta, ar iš jo išmaldos prašo, ar kažką nori su juo pakalbėti, kai tas krajutė duoda, nu tai aš sakiau, nu ta prasme, nu negali partija atstovauti taip atrodantys žmonės, nu tai jūs kirpyklą bent jau nueikit, ar nu apsirenkit kažkaip kultūringai, nu ta prasme... Niekas tikrai nebalsuos, nu, žmogus balsuoja už tą žmogų, kuris jį atstovauja, nu tai ką jūs atstovaujate, taip pat tokie būdami, nu, tai tokius pačius. Žodžiu, Šarūnai, bus piktų komentarų pas mus čia, žodžiu, bet aš manau, kad vis tiek, nu, šventas darbas buvo padarytas ir šiaip aš, pavyzdžiui, kaip rinkėjas, tai nesuvokiu to dalyko. Esu nenarys, jeigu kam dar kyla klausimų, partijos nebuvau, žodžiu, neįsteigėjų nenariu, bet man kyla klausimų, kaip galima taip nevertinti socialinio kapitalo, kurį pats atnešėt, žodžiu, į politinę organizaciją. Tai va, tai ką čia be pridėsim. Šitą gaidą ir baigiam. Gerai, Šarūnai, tai smagu su tamstu pakalbėti. Sekantį kartą dabar jau tradicijai darysim iš 2 dalių epizodų šio. Naujienos politinės. Taip.